Naujasis Renault Koleos. Užtikrintai keliaukite pergalių link. Gedai, kam paskambinome šį kartą? Timūrė, tu paskambinai, tai gal ir pristatyk. Šį kartą ir vėl skambinam senam geram mūsų bičiuliui, Delfi sporto žurnalistui Jauniui Sarapui, jis yra Stambule. Taip. Rinktinė iš ten jau mūsų kaip ir išvažiavo, bet gal dar ne visi, va, apie tai paklausinėsim. Sveikas gyvas, Jauniau. Sveiki, dar nesibodau. Ne, mums labai įdomu, kaip ten santykiai visokie klausosi. Tu esi mūsų akis ir mūsų balsas ir mūsų uoslė Stambule. Tai žmogus, kuris viską žino, tai vat ir klausim, kaip ten atrodo reikalai. Jauniu, turiu žinių, kad ne visa dar Lietuvos krepšinio rinktinė paliko Stambulą, ar teisybė? Gal teko kur sutikti klube, kavinė ar paplūdimį? Na, iš tikrųjų, jeigu atvirai, tai mes jau nebepersekiojom rinktinės čia Stambule, tai nepavyko nei klubuose niekur pamatyti. Tai iš tikrųjų, kaip ir neturiu šito atveju, ką papasakoti. Aha, o fanų jau nelikė ne vieno? Mūsiškiu. Fanų, nežinau, iš tikrųjų, kadangi čia didesnis, kur kas didesnis miestas, tai čia nėra taip lengva pamatyti tos lietuvių fanus, ypač kai TLV buvo fanų zona, kur ten jie rinkosi visi į krūvą, kol kas čia jie nelabai turėjom kur pamatyti, nes žaidė kol kas tik kitos komandos, gal šiandien su Lapiais pamatysim, nes kiek ir dėl nemažai lietuvių turėtų palaikyti mūsų kaimynus. Tai vat, baigėsi čempionatas Lietuvai, į ką siūlytum pats kaip sporto žurnalistas atkreipti dėmesį likusiame čempionate? Tai iš tikrųjų dabar likusios kovos pakankamai įdomios, visi ketvirtfinaliai, tiek šiandien, tiek rytoj, man asmeniškai visos rungtynės įdomios, tie patys vokiečiai pakankamai intriguojanti komanda, galbūt galėtų kažką pasispardyti šiandien su ispanais, vėliau aišku vakare rungtynės šiandien Latvija, Slovenija, kur žais Kristapas Porzingis prieš tą patį Luką Dončičių, Dragičius, Agubertaniai, tikrai yra ką pasižiūrėti. Ką pats palaikai, jeigu žurnalistai gali ką nors palaikyti? Kadangi dabar jau objektyvumo, subjektyvumo nebelieka, tai didžioji dalis perbėga į kaimyninę Latviją ir stengiasi palaikyti Latvius, kaip ir Arvydas Sabonis, kolegė iš LNK televizijos, Astė Žukaitė, minėjo, irgi sakė, palaikysim kaimynų, sako, prie kaimynų labiau traukia. Matau, kad Stambulas visiškai neneša sėkmės lietuviams. Čia pasirodo nepasisekė ne tik krepšinio rinktiniai, bet krito ir Ričardas Berankis. Galbūt teko apsilankyti jo mače? Deja, ne. Šiek tiek tolokai buvo planas, bet iš tikrųjų, jeigu atvirai, tai panašiai kaip ir su Lietuvos rinktinė. Vyliausi galbūt antram, galbūt trečiam rate nuvažiuosi, pasižiūrėsi ir pašnekinsi, bet kaip tik irgi prisijungiau neseniai pasižiūrėti, kaip sužaidė ir pamačiau, kad nelabai pasisekė, tai nuplaukė dar vienas pokalbis su sportininku. Užėjo Jauniu į tavo Facebooką, čia, kaip sakant, pats naujausias naujienų ir didžiausias šaltinis, pats patikimiausias, ten matau nuotrauką iš Turgaus turkiško, ar ne? Ką perki, kokios kainos, pigiau negu Lenkijoje ar ne? Ką parveši dovanų? Į Lenkiją asmeniškai nevažinėjau, bet galiu papasakoti pirmą įspūdį, kai iš TLV persikėliau į Stambulą, tai buvo šokas, kaip čia viskas pigu, palyginant su TLV. Atsimenu, pirmą dieną TLV reikėjo pirktis vandenį, tai buvo buteliukas vandens 6 šekeliai. O čia yra viena lyra, o kainos lyginant su eurų maždaug 1:4, tai galima įsivaizduoti, kad 6 kartus vanduo pigėti. Aha, kaip vaisiai, kebabai, picos? Iš tikrųjų, čia kebabų, tai turbūt kas pekės kieskelis, gali valgyti kokį tik tai nori, tai nežinau, man tai skanus kebabai, net paprašai, kad neatneštų neaštrų. Bet pas jos tokia mėsa yra įdomi, jau yra iškart su prieskoniais, tai pakankamai aštru būna. Originalas nuo lietuviško labai skiriasi? Čia padažų nėra. Prašo, čia smekinis ar miksas, tai ten tokių nėra. Čia matyt, kad tą neskonį paslėptumėm, tai geriam padažą. Kad lystų lengviau, jau matyt, kartais neskopūstų būna. Na ką, tai įdomu, kiek dar planuoja Jauniau būti iki galo, iki čempionato, ar galvosit, ai, važiuojam, mes iš namų viską pamatysim? Ne, kolegos, kai kurie jau pradėjo važiuoti namo, bet mes tiek jau turim viską nusipirkę ir skrydžius ir nakvynės.
tai liekam iki pat galo ir dar net papildomai vieną dieną, aš tik 19 dieną grįšiu. O, Jauniu, aš žinau, kad va, nu, labai gerai žinau, nes kartu su tavim žodžiu krepšinį žurnalistų komandoje laisvi vakarai kartais būna, ar ne, laisvomis dienomis. Neteko išėjti kur nors į gatvę pamokyti krepšinio aikštelį, krepšinio paslapčių kur nors gatvės aikštelį vietinių? Iš tikrųjų, buvo Telavive, turėjo paskutinę dieną žaisti Lietuvos žurnalistai su Izraelio žurnalistais. Tai mes paskubom surinkom komandą, ten 7 žmonių iš Lietuvos žurnalistų. Ir kai surinkom komandą, vietiniai apsigalvojo, kad nebenori žaisti. O dabar čia atvykus, tai gal net antrą dieną buvo atėjęs laiškas į paštą, kad užsiregistruoti, jeigu nori žaisti krepšinėje, tada pagal regionus suskirstys komandas ir žaisim, kaip tik rytoj turnyras bus. Tai kol kas dar negavau galutinio atsakymo, kaip čia kur, bet turėtumėm rytoj pasibandyti, man atrodo, galbūt netgi Sinan ir Demo arenai dar pažaisti. Tai jei sutiksi priešininkus graikus, ką nors tu jiems padaryk? Žinai, kur kamulį mest reikia. tai jau planas su liganas numeris vienas, jau paruošti. Teisingai. Tai ką, labai dėkojame už interviu ir už karščiausias naujienas iš Stambulo. Karščiausias yra, kad kainos pigu ir viskas ten gerai. Ir oras matyti geras. Ja, važiuokit. Va. Kaip tik 30 laipsnių, viskas pigu, galit važiuoti drąsiai. Na va, tai va, ta linksma gaida, mes ir atsisveikinam su šiuo šauniu pašnekovu. Radio Centras.